Tojono vakarėlį, oi, vyniau rūtų vainikėlį, oi, vyniau rūtų vainikėlį, oi, nusipynus vainikėlį, oi, užsidėjau ant kalvelės, oi, užsidėjau ant kalvelės, oi, užsidėjus ant kalvelės, oi, ėjau vaikščiot su berneliu, oi, ėjau vaikščiot su berneliu, oi, ir papūtė vėjų žėlis, oi, ir nunešė vainikėlį, oi, ir nunešė vainikėlį, oi, vainikėlis upė plaukia, oi, o mergelė gvaltų šaukia, oi, o mergelė gvaltų šaukia, oi. Po jojimo pasiruoškit, važiuosit persirungimui. Geriausias laikas 2:06 Larseno, 2:06 ir 5 dalis, antro 2:07, trečio atsiprašau, į 2:06 ir 5 antro. Žemės ūkio bendrovė Ekonauda. Dėmesio peretnikas Gurskas ir Pušas Marius ruošiasi užvažiavimui dėl vokiečių įsteigto prizo. Bus vakaras, be vėjo, jaunas su jaunu suėjo, jaunas su jaunu suėjo, jaunas su jaunu suėjo, meiliais žodeliais kalbėjo, meiliais žodeliais. Pirmąją vietą užėmė Gintaras Gražys. Ištraukė 16 žuvų. Svoris 300 gramų. Balai 16 balų. Tad kviečiam tokį mūsų šaunų žvėją, žėmus į pirmąją vietą atsiimti prizą. O kad žuviai kepta ir keptuvė bus. Antrąją vietą sugavęs 12 žuvų, kurių svoris irgi 300 gramų ir gavęs 12 balų užėmė ponas Gumbelis Rimantas. Kviečiame, jis žuvauja kiekvieną dieną. Kviečiame tokį patyrusį žvejį atsiimti savo prizą. Prašom, Gumbelis. Sūnus yra. Ar ne? Tik nesudaužyk. Čia žuvienė troškint puodas. Trečiąją vietą parvažiavęs pas mamytę į svečius užėmė Metriškis Andrius Kniukšta. Surinko 11 balų ir sugavo 7 žuvis, kurių svoris kiek? 4,40. Kalbėjo
pakėlė, nu fantastika. Mindaugai, ir aš nemačiau, žinai, kalbėjau su seniūne, nureiks tau pakartoti. Mindaugai. Va, ir Gemantas. Niekas nu jam tai nemokai, man atrodo, savo paninką pakelt. Jis gali vos jau būdom atsitikti. Gemantai, noriu tavęs paklausti, ar tu suorganizavai Vilniaus traukimo bažnyčiotojų komandą?